Labadiena, mėly tinklalaidės auginantis pokalbiai žiūrovai. Šiandien pas mus svečiuose menininkė, kūrėja, taip pat 2 vaikučių mama Ramunė Katiliūtė Klimenka. Labas, Ramunė. Labas, Irma. Kaip tu gyveni? Įdomiai gyvenu. Įdomus gyvenimas, įdomios patirtis ir lygiai taip pat šiandien vėl nauja patirtis, filmavimas. Kaip tu jautiesi? Iš tiesų visai lengvai jaučiuosi. Tai sveika atvykus. Man labai smagu iš tiesų šiandien tave čia pasveikinti. Labai laukiau tavęs ir šito mūsų pokalbio. Ir šiandien mes kalbamės apie tikėjimo stebuklą. Ir pats tas žodis tikėjimas, toksai jisai platus, bet man tai jisai labai rezonuoja su tavimi. O kas tau pačiai, kai tu sakai, tikėjimas, kai tu girdi šitą žodį, su kuo tau kyla asociacija? Man tikėjimas tai yra apie tą buvimą, iš tiesų gyvą buvimą ir apie tikėjimą savimi, apie savo realybės kūrimą. Nes realybės kūrimas prasideda nuo tikėjimo. Jeigu tu tiki tuo, ką tu darai ir jeigu tu tiki tuo, ką tu kuri, tai tas tikėjimas tampa mūsų gyvenimo realybė, tas gyvenimo vizija, kurią mes judam toliau. Taip. Tai iš tiesų galbūt tu pasidalintum, nes aš žinau, kad tavyje tas tikėjimas yra iš tikrųjų labai stiprus. Bet aš galvoju, ar žmonės gimsta tokie, tarkim, vieni labiau tiki, kiti mažiau. Ar tu, tarkim, save, nežinau, kiek atsimeni maža mergaitė vaikystėje, ar tu turėjai tą tokią tikėjimo, nežinau, kibirkštį savyje? Tikėjimo kibirkštį man įžiebė močiutė vaikystėje. Inčiai buvo labai religinga ir tikinti Dievu. Ir aš turiu sesę 4 metais jaunesnė už save. Ir jinai mums nuo vaikystės visą laiką kalbėdavo apie tai, kad mes turim tikėti, apie tai, kad mes turim tikėti, kur mes einam, tikėti Dievu. Ir kažkaip jinai tą įskiepijo mums. Ir pats tikėjimas, tai jisai auginamas yra, jis nėra taip, kad tu gimsti ir tiesiog tiki, bet kiekviena gyvenimo patirtis tau suteikia tokią galimybę, kad tu mokaisi to tikėjimo. Stebi, kaip dėliojasi tavo kasdienybė, kaip dėliojasi bendrai tavo kelias ir grūdinėsi, sustinki su visom patirtim ir tokiu būdu tai skleidžiasi, stiprėja, augini savo ašį, stiprini. Ar tu galėtum truputėlį pasidalinti savo keliu? Nes iš tiesų tavo kelias labai yra įdomus ir kaip kūrėjas taip pat. Žinau, kad tikrai ne nuo vaikystės juk tu, ar nebūna, kad pradėjau lankyti dailės mokyklą, tada žinojau, kad aš galbūt pabaigsiu dailės akademiją, piešiu, būsiu dailininkė. Pas tave truputėlį viskas kitaip buvo tavo kely. Ir galbūt šiek tiek pasidalintum, kaip viskas klostėsi. O ką tu daugiau norėtum sužinoti? Apie tai, kaip aš augau, ar apie tą būtent kūrybos kelią? Galbūt apie tą augimą, bet aš tiesiog, kad jis turbūt neatsiejamas ir kaip tavo kaip kūrėjos gyvenimo dalis. Ir šiaip aš visą laiką pasijuokiu pati, kad mano siela yra avantiūristė. Jin pasirinko iš tikrųjų labai įdomų gyvenimo kelią ir tas patirtis. Ir mes galim sakyti, kad taip, labai sunki vaikystė buvo, labai sunki paauglystė buvo ir tolimesnis tas periodas iki to, kaip aš ėjau. Bet aš visą gyvenimą buvau tokia eksperimentatorė ir man įdomu iš tikrųjų buvo, kai kažkas tai vyksta iš tikrųjų gyvenime, kai tas gyvenimas nėra toks linijinis, gal taip pavadinkim, nes būna ten, tarkim, tokių etapų, kai tu atrodo gyveni taip ramiai, jisai teka savo vaga, bet mano sielai toks jausmas, kad kiekvieną kartą reikėjo kažkokių tai iššūkių, man reikėjo drivo to tokio gyvenimo, kažką patirti, nes aš, kiek prisimenu save, tai per tuos tokius didžiausius gyvenime išbandymus ir įvykdavo kažkokie tai esminiai pokyčiai ir šuoliai. Tai
tas kelias link kūrybos, aš negalėčiau sakyti, kad čia, tarkim, iš esmės ta kūryba, visas gyvenimas yra mūsų kūryba, taip, mes jį kūrėme ir tai, kaip mes elgiamės, kaip mes bendraujam, kūrėm savo viziją, pagal savo svajonės, pagal norus ir kažkokiu tai būdu mes ateinam iki to taško, kur mes pradedam vis labiau ir labiau skleistis, atskleisti tą savo misiją, savo viziją. Taip. Ar tu pasidalintum, žinau, kad įdomi buvo tavo patirtis, kai tu, nusprendai mokytis piešti, pagal tą tokį jau, nežinau, galbūt mūsų tokį supratimą, kad ateisiu ir išmoksiu piešti. Kaip viskas vyko? Piešti aš visada labai norėjau, bet kažkaip taip susiklostė aplinkybės, kad aš nėriau į verslą ir ten versle, kadangi daug visko vyksta, nebeliko laiko kūrybai ir gyvenimas atvedė iki tokios situacijos, kai aš tiesiog paraleliai, kai kūriau verslą, aš įėjau gražiai į motinystę, pas mane 2 vaikai, yra 7 dukrytė ir 10 sūnus. Aš juos, kai auginau, aš priėmiau tokį sprendimą, kad aš juos maitinsiu tiek, kiek vaikučiai jaus, kad jiems reikalinga aš esu tuo metu. Tai gavosi, kad tas mano maitinimas truko apie 5 metus kažkur tai be pertraukos, nes vienas paskui kitą. Ir mano kūnas labai išseko tuo metu ir mano emocinė būklė nusilpo. Ir tuo metu aš nusprendžiau, kad man reikalinga parama ir aš kreipiausi pas vieną savo labai gerą bendražygę, bendrakūrėją, draugę ir vaikščiau pas ją į terapijas. Ir aš visą laiką pasakodavau tose terapijose, kaip aš noriu piešti, kaip aš noriu kurti, kaip aš noriu eiti į kažkokį tai gyvenimą pokytį. Ir tuo metu kaip tik buvo, reiškia, aš radau internete vieną tokią fainą menininkę, Eglę Stripeikę ir nusprendžiau, kad aš ateisiu pas ją į studiją ir pasimokysiu piešti. Kadangi prieš tai aš nevaikščiau jokias nei dailės mokyklas, tiesiog pati namie piešdavau intuityviai, kada aš tai jausdavau. Ir kodėl aš pas ją pakliuvau, tiesiog pamačiau, kaip internete, kaip moteris piešia mandalas, tokia laisvė, kažkoks judėjimas vyksta, kad tai ne tik tai, kai tu ateini kažkur į studiją tapai, bet kažkokia sąveika vyksta, visai kitokia kūryba. Ir atvykus man į studiją, iš pradžių buvo pasiūlyta tapyti gėlę. Ir aš labai gerai prisimenu tą momentą, kaip aš nenorėjau tos gėlės piešti. Ir man norėjosi iškart kažką tai tapyti kitokio. Mane visą laiką traukdavo mistika, stebuklai. Ir aš norėjau kažkokį atrasti savo tokį braižą, kuris nebūtų kažkoks įrėmintas, leisti savo plačiau jausti tai. Na ir kurį laiką aš lankiausi toj studijoje, stebėjau, kaip kiti tapo ir pradėjus tapyti, aš pradėjau jausti, kad ta tapyba, jinai truputį kitokia. Aš stebėjau save, savo kūną. Man priejus prie drobės, aš jausdavau, kaip per mano kūną pradeda eiti virpesiai, šiurpas bėga, kažkokia energija sukasi širdyje, rankos virpa, pakaušis toksai įdomiai reaguojantis. Ir aš pradžioj nesupratau, kas vyksta ir tiesiog stebėjau tą procesą. Ir
tada aš pastebėjau, kaip mano kūnas pradėjo judėti, aš jau įeidavau į kažkokį tai lengvą judėjimą ir šokį. Ir kiekvieną kartą tapant kažkokį tai paveikslą, aš pradėjau tiesiog suvokti, kad man reikia daugiau erdvės mano kūrybai, mano tapybai, kad ir kokia draugiška būtų, kad ir koks draugiškas būtų tas kolektyvas ir kaip fainai iš tikrųjų buvo tuo metu, aš nusprendžiau grįžti tapyti namo. Nes su tais paveikslais tiesiog gimti pradėjo sąveika. Aš su jais pradėdavau ir bendrauti, ir kalbėti, ir medituoti prie jų, ir šokti, ir eidavo tam tikros išgyvenimos emocijos per juos. Ir kiekvieną kartą tapant, aš jaučiau, kad kiekvienas paveikslas atsiskleidžia su savo istorija. Ateidavo pajautimas, kokiem žmonėm aš turiu tapyti tos paveikslus. Tada pradėdavau aš jausti tą žmogų, tas žmogus pradeda jausti mane ir mes įeinam į tokį bendrą gražų procesą tuo metu. Jisai dalinasi, kokie procesai pas jį vyksta, aš dalinuosi savo procesais ir iš tiesų tai tapo ne tik tai paveikslų tapyba, bet labai labai gili patirtis ir išgyvenimas kartu su tais paveikslais. Ir dabar žmonės rašo arba skambina, kurie įsigyja tuos paveikslus ir pasako istorijas, kas vyksta su jais, kokie pokyčiai, arba kaip paveikslas, tarkim, atsiranda jų erdvėj, kad, tarkim, kaip jų kūnai reaguoja, kad pas juos ateina kažkokie pokyčiai į jų gyvenimą. Tai iš tiesų man pačiai labai įdomu tai stebėti. Iš pradžių, kai tai visą tai prasidėjo, aš dar labai taip atsargiai stebėjau, nes man buvo neįtikėtina, kad tai vyksta, o aš visada norėjau turėti kažkokį tai savitą braižą ir kad tai būtų ne tik tai tapyba, bet tai būtų gyvenimas, kad tie paveikslai būtų gyvi. Tai ta kūryba ir šiai dienai, kiekvieną kartą vis kažką tai naujo atneša. Tai kiek jau laiko tu tapai, jeigu taip paskaičiuotumėm? Dabar apytiksliai apie 4 metai. Apie 4 metus. Ir štai kiekvienas tas paveikslas iš tiesų labai gražiai, tu pasidalinai savo istoriją, labai tau dėkui ir aš žinau, kad ir žmonės dalinasi, sako, tikrai Ramunės darbai labai gyvi. Tai vat gyvas tas darbas. Ir kaip tu ir paminėjai, kad jisai, kai pradeda gimti, tu nežinai, kam tu jį tapai, bet ar tiesa, kad tavo visi paveikslai originalai yra skirti tam tikriems žmonėms? Taip. Taip ir yra, ar ne? Aš kaip jau ir minėjau, kad ateidavo tas toks impulsas, vidinis pajautimas, kad iš pradžio aš tapau, tarkim, foną kokį nors, tas, kas eina, tiesiog per mane. O po to, nutapus foną, jau kai aš pradedu dėti kažkokius tai pirmus siužetus, man staiga ateina pajautimas ir matymas, kam konkrečiai bus šitas paveikslas. Ir ašgi neįsiu, taip žmogui nesakysiu, kad, čia atėjo toks pajautimas tą paveikslą tapyti, ar tu norėsi ten to paveikslo ir taip toliau. Aš to nedarydavau, aš pirmiausia tiesiog jausdavau tą žmogų, eidavau į santykį ir leisdavau viskam transliuotis į tą paveikslą. O po to aš prisimenu vieną iš pirmųjų paveikslų, kuris atėjo jau konkrečiai, kai aš pajutau žmogų, kokiam žmogui aš tapau. Tai buvo skirtas vienai kūrėjai vardu Alicija Liakas. Ir jos gimtadienio proga aš prisimenu, išsiunčiau vieną iš savo pirmųjų paveikslų. Tai taip tas kelias ir po to toliau tęsiasi. Toks prasmingas, aš sakyčiau, labai išskirtinis kūrėjo kelias, kad ar lengva atsisveikinti su savo kūriniu? Ne, nėra sunku atsisveikinti. Man atvirkščiai buvo didelis dėkingumo jausmas ir aš su tokia palaima viduj tai dariau. Man toks jausmas, kad tai dar vienas kūrybinis balandis, kūrybinė kibirkštis, kuri keliauja pas kitą žmogų, pasidalinti tą energiją
kurią aš išgyvenau, išjaučiau, tapydama tą paveikslą. Tai man iš tiesų buvo labai didelis džiaugsmas tai daryti. Na, iš tiesų, aš žinau, kad šalia tavo kūrybos ir tavo gyvenimo istorija labai tikrai įdomi ir unikaliai kūrėsi. Ir, tarkim, netgi jūsų kelionė į Tenerifę, ar ne? Nežinau, ar tai jau buvo, ar tu dar buvai tam versle labai, nes kažkurio momento aš tikiu, kad verslas liko nuo šaly ir kūryba labiau perėmė, ar ne? Kaip tu pasidalintum šalia, kaip ėjo kiti gyvenimo tavo įvykiai? Tenerifė tai iš tiesų labai įdomus posūkiai vyko tenai. Mes Tenerifė iš pradžių būdavo, tiesiog važiuodavom su šeima keliauti į tenai. Ir kai mes keliaudavom į Tenerifę, kiekvieną kartą mums ten nuvykus vykdavo tokie labai įdomus dalykai. Mums užkildavo beveik visiems šeimos nariam aukšta temperatūra, prasidėdavo kokia nors pūlinė angina, ausys, akis ir mes ištisai neišeidavom iš gydytojų. Aš supratau, šilta sala, viskas labai faina ir mes pas tos gydytojus ir tie gydytojai jau į mus žiūri kaip į kokius keistuolius, kas čia su mumis vyksta, gal kažkas čia negerai, jau net patys gydytojai pradėdavo sakyti, kad gal jūs, sako, apsilankykit pas kokią energetiką ar kažką tai tokio, kas pasižiūrėtų, kas čia, ar sako, ar jūs užkeikia kažkas jūsų šeima, kas čia su jumis vyksta. O paraleliai viso to man labai stipriai pradėjo vertis matymas. Matymas, pajautimas, aš tiesiog paraleliai viso to, kad pas mus ten tos temperatūros ir visi šitie dalykai ir išbandymai vyko. Aš naktim negalėdavau užmigti, nes aš pradėdavau regėti salos istoriją, kas ten vykdavo toj saloj, kokie lėktuvai nukrisdavo, kiek žmonių ten, tarkim, žuvo. Ir po viso to aš tiesiog ieškojau informacijos, ar iš tiesų tai yra kažkokia mano fantazija, ar iš tiesų tie įvykiai kažkada tai yra nutikę. Ir aš vieną naktį atsiguliau, atsiverčiau Google ir pradėjau googlint tiesiog, ten tarkim, kada kokia ten buvo lėktuvo katastrofa, arba kas buvo prieš tai įvykę, ten kiek vaikų, ten kokie vaikai buvo žuvę, arba kokia istorija buvo anksčiau dar senais laikais apie tai. Ir aš pradėjau tos faktus rasti internete, ten kaip istorinius iš tikrųjų paminėtus, kas toje saloje prieš tai yra įvykę. Ir tada, kai aš radau tam patvirtinimus, aš pradėjau tikėti tuo, ką aš matau ir nenustumti tai. Ir aš tada eidavau jau giliau į tos procesus visus. Ir tai reiškia, mūsų tokios pažintinės kelionės į tą Tenerifę, tai buvo gal kokios 3. Bet kadangi tie patyrimai buvo tokie stiprus, paskutinį kartą aš jau, kai išvažiuodinėjau iš jos, aš sakiau, kad viskas daugiau mano kojos toje saloje nebus, nes tikrai iššūkiai dideli buvo. Ir grįžus man namo, po kurio laiko aš sužinau, jog mano labai gera draugė išsikrausto gyventi tenai. Ir aš galvoju, kaip tu sugebėjai paimti ir išskris būtent į tą salą ir kaip aš dabar tave pamatysiu. Ir mano draugė tokia labai, iš tikrųjų, tokia labai faina, linksma ir tokia pozityvi. Ir jinai vieną kartą tiesiog susigalvojo susimanifestuoti tai, kad jai nebūtų ten liūdna. Ir jinai susikuria savo viziją, kad į Tenerifę atvažiuosiu aš gyventi. Ir atvažiuos jos broliai. Ir nežinau, kaip tai įvyko, bet taip susidėliojo visos aplinkybės, kad aš važiuoju su savo 2 vaikais aplankyti jos. Ir išvažiavus tenai, istorija susiklosto taip, kad mes nusprendžiam dar prasitęsti tą laiką. Nors iš tikrųjų, tik tai atvykus į pačią tą Tenerifę, tą kitą kartą aplankius tos draugės, vėl, aišku, prasidėjo tie regėjimai, tie matymai, tie išgyvenimai. Bet po to atvažiavo mano vyras palaikyti mane ir pabūti tiesiog kažkurį tai laiką. Po to mes norėjom išvažiuoti, užkilo labai bilietų kainos.
Po to mes gavom pasiūlymą gerą butą įsigyti. Ir va taip viskas dėliojusi. Po to atsirado mokykla jūsų kaip galimybė, kad galėtume ten likti ir taip toliau. Ir žodžiu, aš stebėjau visą tai, kaip dėliojasi ir aš tiesiog iš tų žmonių, kuris stebi ženklus. Stebi ženklus ir man visą laiką įdomu, kas už viso to ir kas laukia. Ir aš leidžiu savo išlaukti ir pasižiūrėti, kas bus po to. Tai galima sakyti, kad Tenerifė jūs kažkaip tai įtraukė, pasikvietė pas save kažkuriam tai laikui. Taip, jinai pasikvietė kažkuriam tai laikui ir mes galiausiai priėmėm sprendimą, kad mes liekam ten gyventi ir pasilikom beveik 2 metam. Beveik 2 metam. Ir čia yra paralelė ir tavoji kūryba, ar ne? Tai aš įsivaizduoju, kad kaip kūrėja, tu ten irgi skleidėsi, toj saloj. Taip. Aš atsisiunčiau visus savo paveikslus, visus fonus pieštus ir nusprendžiau tapyti prie vandenyno. Mūsų kaip tik būtas buvo, kurį mes nusipirkom, jisai žiūrėjo tiesiai į vandenyną, o kita būtų pusė tiesiai į kalnus. Ir tokia labai įdomi sąveika, kartu apsijungiant su visom stichijom, su visa ta gamtos ir salos energetika ir aš tapiau toliau tenai. Vaikai lankė mokyklą, tu Vaikai lankė mokyklą, taip. O verslas, jisai... Paraleliai. Verslas ėjo paraleliai. Kuo tu užsiėmei? Koks pagrindinis buvo tavo verslo? Aš užsiėmiau slaugą. Turėjau įmonę, 20 metų aš užsiėmiau tai ir slaugės, kurios dirbo pas mane, jos keliaudavo į Vokietiją ir slaugydavo senelius, pagyvenusius žmonės. Taip. Tai buvo toksai verslo modelis, ar ne? Taip. Kiek dabar dar tu to užsiėmė? Ar jau nebeužsiėmė? Tai lygiai prieš metus, gal pradėsim truputį atgal, dar būnant Tenerifėje, jau po kažkur tai 1 metų, kai mes ten pragyvenom, pas mane prasidėjo pirmieji simptomai. Sveikata. Aš pradėjau jausti vis silpniau, man atsirado skrandyje skausmai. Vėl prasidėjo visas maratonas pas gydytojus ir kadangi gydytojai negalėjo surasti pagrindinės priežasties, kas su manim vyko, o jiem atrodė, kad tai yra gal kažkas tai susijęs su psichologiniais dalykais, kadangi jie nerado priežasčių pačios ligos. Tai skausmas pasiekė tokį lygmenį, kad aš jau tiesiog nusprendžiau, kad aš grįžtu į Lietuvą, kol kas šeima dar lieka Tenerifėje. Ir grįžus į Lietuvą aš praeinu vėl ten tam tikrą tyrimų visą maratoną. Galiausiai gydytojai vėl neranda konkrečios priežasties ir sugrįžta mano šeima. Tai buvo gegužės kažkur tai pradžia, balandžio pabaiga praeitų metų, mes namie ir man ateina toks labai aiškus pojūtis, kad va čia ir dabar aš turiu išeiti iš verslo. Tas verslas iš tikrųjų labai daug man gyvenime irgi davė ir aš iš tikrųjų labai dėkinga visai tai patirčiai ir savo kolektyvui, su kuriuo aš dirbau. Tačiau ateina gyvenime tokie momentai, kai mums tiesiog reikia judėti į pokytį ir keisti savo gyvenimą ir eiti į naujumą, kurti kažką tai naujo. Ir visą tą iš tikrųjų visus įvykius gyvenime dėlioja dėl mūsų, kad tik tai mums būtų geriau. Ir aš tą dieną susikaupiau ir priėmiau sprendimą, kad aš va čia ir dabar su didžiausiu dėkingumu paimu ir paleidžiu. Paleidžiu tai kurti kitiem. Aš paskambinau savo partneriai, savo darbuotojai ir tiesiog pasakiau, kad šiandien yra ta diena ir aš tiesiog užbaigiu šitą etapą. Ir paleidau. O kaip tai jausmiškai buvo, tai pas mane tiesiog buvo toks pojūtis, kad prasideda gimdymas. Prasideda gimdymas, kaip gimdo moteris vaiką, tai man energetiškai pradėjo jaustis, kad tiesiog jis išeina. Čia ir dabar ir aš, ar klausimas tik tai, aš išdrįsiu tai
paleisti, nes pats verslas buvo pakankamai pelningas, aš labai buvau kaip savarankiška moteris ir realiai tai buvo sprendimas, kuris įtakojo mane išeiti realiai į niekur. Mano tada gavosi taip, kad lieka vyras, kuris dirba, aš nebuvau savo pasistačius jokio kažkokio tai naujo pamato, į ką aš išeinu. Ir tai tiesiog buvo mano apsisprendimas, kad aš išdrįsiu išeiti į tą pokytį, bet aš pasitikiu, kad visata manim pasirūpins. Aš tiesiog turėjau tą tikėjimą, kadangi pats gyvenimas tiek daug iššūkių turėjo nuo pat vaikystės, kiek ėjo. Ir tas tikėjimas jis kiekvieną kartą stiprėjo ir man jau buvo iš tikrųjų tas pats. Aš tiesiog žinau, kad viskas vyks taip, kaip turi vykti. Tai va taip. Ir nebuvo kažkokių dar kitų įvykių, tiesiog atėjo stiprus pajutimas, kad verslui jau kad tu tame versle jau atitarnavai. Taip. Galima sakyti taip. Taip. Ir kaip tada tavo gyvenimas pasikeitė? Ar kaip tu pradėjai? Tai dar, kaip visada, visata atsiunčia tam tikrus tokius patikrinimus, ar mes iš tikrųjų tvirtai esam savo apsisprendime eiti į tą pokytį. Ir dar, kadangi aš nebuvau uždarius įmonės, dar atėjo keletą tokių pavedimų iš šeimų, iš pačių klientų. Ir aš iš karto pastebėjau, kad tie pavedimai, kurie atėjo, tai yra toksai vėlgi patikrinimas. Tai ar aš susigundysiu dar likti šitam versle, ar aš visgi tikrai užbaigiu visą tai. Ir aš visus tuos finansus grąžinu atgal klientam ir lieku prie savo to apsisprendimų. Galima sakyti, į niekur. Į niekur. Bet žinok, tuo momentu, kai aš tai padariau, pas mane toks jausmas buvo, kad toks svoris nukrenta, tokia laisvė ateina. Kai aš galvoju, pagaliau aš atsidūstu, pagaliau aš atrodo gyvensiu, dabar gyvensiu kažkaip kitaip, kažkaip naujai gyvensiu. Ir pradžioj aš tiesiog leidau savo būti ir nieko nedaryti. Nes per tą laiką, kai aš buvau versle, tai iš tikrųjų sukosi visa ta virtinė, atrodo, tiek daug visko vyko ir aš nebespėdavau, atrodo, nei paukščių paklausyti, nei gamtos pastebėti, nei su savim pabūti, nes ištisai tam sukimėsi, nes verslas tai vis tiek yra tas didelis kūrimas, yra ir konkurencija, yra planavimai, yra pokyčiai, kažkokių naujų dalykų įvedimai ir vyksta, nes tų žmonių dirbančių labai didelis kiekis yra. Ir kad visą tai sumonitorinti, tai irgi reikėjo didelių energetinių kaštų. Ir staiga tu gauni daug laiko tam, apie ką tu, galima sakyti, svajojai, ar ne, kad stebėti gamtą, jausti, būti, su savimi būti. Kaip tu ten tam laike? Viskas atrodo būtų labai fainai, bet pati sveikata dar nebuvo sutvarkyta. Ir tada ateina toks momentas, kai aš sužinau apie savo diagnozę. Reiškia, ateina momentas, kai tu sužinai, dėl ko vis tie skausmai tau buvo, ar ne? Taip. Bet vėl viskas įvyko taip žaibiškai greitai, be jokio pasiruošimo. Aš tiesiog atvažiuoju po padarytų tyrimų ir man iš karto gydytoja pasako, kad pas mane onkologija, kad yra skrandžio vėžys ir paskutinė stadija. Ir tyla. Ir aš tada, pas mane toksai keistas juokas tuo momentu. Toks jausmas, aš atrodo, turėtų žmogus gauti kažkokį tai smūgį, kažkas įveikti, kažkas šitos sukretimas, bet kažkoks toks keistas juokas. Ir aš tokia šypsausi ir jinai žiūri į mane ir nesupranta, kas vyksta ir ką sakyti. Ir aš sakau jai, tai gerai, kaip čia toliau, kiek man liko. Ir jinai taip žiūri mane. Aš nežinau, sako, aš negaliu pasakyti, kiek liko, sako, pagal tai, kokią situaciją mes matom porą mėnesių. Porą mėnesių. Ir mane vėl tas toksai juokas apima. Ir toks jausmas buvo, kad ta gydytoja labiau pergyveno, net negu aš pergyvenu. Ir aš ją pradedu raminti, kad jūs sakau, tik tai nesijaudinkit.
tik tai nesijaudinkit, viskas gerai. Sakau, aš labai sąmoningai tai priimu, viskas gerai, ką mes galim toliau su tuo daryti. Ir tada mane kreipia toliau pas kokius gydytus aš turėsiu būti ir nuo to prasideda mano tas kelias. Ir aš iš karto jau tik tai prisimenu tą momentą, kaip aš atsiduriu ligoninėje ir jau man pradedama daryti chemoterapiją. Tuo metu, aišku, labai mažai žinių visokių buvo, kaip tie gydymai, nes čia yra visiškai nauja man ir aš tokioj patirtį, aš patirtį stebėjau tik tai savo motinos, nes mano mama išėjo iš šio pasaulio, kai man buvo 13 metų, jinai taip pat turėjo onkologiją ir tiek, kiek aš mačiau, kai vaikystėje, bet žinai, ta vaikystė. Mes vaikai realiai žiūrim biškai iš kitos perspektyvos į visą šitą patirtį. Ir kai man ta buvo chemoterapija, reiškia, pas mane buvo aplankyti draugai atėję ir mes visi juokėmės, ten šnekučiavomės, mūsų linksma palatoj buvo ir ateina, reiškia, mano chemoterapeutė ir klausia, kaip čia viskas vyksta, kaip mes čia jaučiamės ir taip toliau, ir klausia, kodėl mes čia juokėmės. Ir mes sakom, kad mes tiesiog gera nuotaika, mes čia kalbam apie naujus planus, ką mes čia darysim ir taip toliau. Ir jinai užsimena tada, kad, sako, jūs turbūt nesuprantat, sako, kokia yra rimta situacija pas jūs ir jūs biški, sako, tokioje euforiniai būsinoje esate ir turbūt nesuvokėt, kas vyksta ir to rimtumo. Ir aš tuo metu tada taip galvoju, bet tai galvoju, o ką sukurs ir kaip pasitarnaus ta, tarkim, rimtumo būsena, jeigu aš, tarkim, krisiu į baimę ir būsiu labai rimta ir galvosiu apie tą lygą, apie tą kovą ir visą kitą, kaip tai gali įtakoti mano sveikimą. Ir aš aiškiai buvau savo priėmus sprendimą, kad aš tikrai neisiu šitų kelių, aš esu mačius pavyzdžių žmonių, kurie įkrenta į tai ir būna tam liūdesys, skausme. Mano sprendimas buvo toksai, kad aš kiekvieną minutę, kiekvieną savo akimirką išnaudosiu patirti džiaugsmą, išjausti šią akimirką, stebėti, kas aplinkui mane, būti gyva. Būti gyva. Ar gali tai būti, Ramunė, kad tu, apie ką tas juokas, aš bandau suprasti, kad iš dalies galbūt tu jau tikėjai tos diagnozės, tu jos, negaliu sakyti lauki, bet iš dalies tu jau žinojai. Aš žinojau dar prieš metus. Aš jau jaučiau, kad tai ateina, aš viduj tiesiog jaučiau, kad aš jau tada buvau raginama eiti į pokytį. Eiti į pokytį, leisti savo gyventi kitaip, leisti kurti, leisti gyvendinti savo svajonės. Tačiau, tas verslas, matyt, man buvo dar taip sunku pradžioje atsikabinti, nes vis tiek tie 20 metų nėra taip paprasta paimti ir taip paleisti ir išeiti į niekur. Tai irgi reikia drąsos paimti ir išdrįsti į tokį pokytį. Tai va taip. Tai reiškia, jau kai atėjo iš tiesų patvirtinimas, kad yra ta liga, kiek čia seniai buvo, kiek dabar čia laiko jau praėjo, po tų 2 mėnesių? Beveik prieš metus, tai buvo Liepos mėnesį, praeitų metų Liepos mėnesį. Ir iš tiesų aš prisipažinsiu, kad ta diagnozė buvo kaip koks išsilaisvinimas man. Man toks jausmas, kad aš laukiau, kad kažkas padėtų tik tai man paimti ir išlipti ir išeiti iš to, kame aš buvau. Kad tiesiog taip kažkas įvyktų. Kad leistų tau. Taip, kad leistų. Ir žinau, kai aš apie tai sužinau, man toks palengvėjimas, kad pagaliau kažkas įvyko ir kažkas bus kitaip. Ir kažkas bus kitaip. Taip. Na tai labai norėtųsi turbūt ir paklausti, nuo šitos akimirkos praėjo metai laiko. Tai Ramunė, kas vyko kitaip, jeigu tu pasidalintum? Vyko labai daug kitaip. Mano visas gyvenimas apsivertė aukštyn kojom ir supranti, kai tu kvėpuoji mirčiai, šalia visą laiką ir jauti tą mirties kvapą, tu supranti tada,
tu eini į tą pokytį, tavo visas gyvenimas keičiasi. Tu pradedi daryti to, ko tu nedarei anksčiau. Tu pradedi leisti savo rizikuoti. Tu pradedi leisti savo stebėti, kas už visų tavo baimių, susitikti su visom baimėm. Žodžiu, mane vedė per visus dalykus, ką žmonės dabar paleidinėja ten, tarkim, baimės, kaltę, nepasitikėjimą, absoliučiai visus šitus dalykus, tai jie atėjo į susitikimą su manim visam šitam keliui. Ir tai stiprino mano tikėjimą. Stiprino tikėjimą. Ką aš galėčiau dabar šiuo metu labiausiai akcentuoti, tai tikėjimą ir savo realybės kūrimą. Atsakomybės prisiėmimą už save, už savo ateitį, už savo dabartį, už viską, kas su tavim vyksta. Nes patys gydytojai, kaip aš jau ir minėjau, iš pradžių jie man, prognozavo 2 mėnesius. Po to jie man prognozavo dar kelis mėnesius. Po to, kai ten turėjo būti kokia operacija, jie man šnekėjo tiesiog, kad aš galiu neišgyventi tos operacijos. Ir visi šitie įvykiai, jie pasitarnavo vėl tos realybės kūrimui ir tam tikėjimui mano, kame aš esu ir kiek yra realu, kad tas tikėjimas kuria tą realybę, kur link aš judu. Mūsų mintis iš tiesų yra labai galinga. Ir kaip prasideda tos realybės kūrimas? Iš pradžių tu turi viziją, taip? Tu turi viziją, tu apsisprendi, ko tu iš tiesų nori. Tada tu renkiesi. Aš renkuosi patirti džiaugsmą. Aš renkuosi gyventi. Aš renkuosi patirti gausą visose jos aspektuose. Aš renkuosi patirti ramybę. Aš renkuosi patirti kūrybą. Ir tada aš žengiu žingsnį, kad tai daryti. Taip? Ir eina iš pradžių vizija, idėja, tada eina tavo pasirinkimas, tada eina veiksmas. Ir kai aš kiekvieną kartą gyvenu tuo savo tikėjimu ir tais savo pasirinkimais, nesvarbu, kad jie dabar ten, tarkim, šioje materijoje gali nesijausti, taip, kad jų dar atrodo nėra, bet kai tu renkiesi ir tai darai kiekvieną dieną, tu pradedi tuo tikėti iš tiesų, kad tai yra jau, kad jau tiesiog vidinis tavo pojūtis yra, kad tu jauti, kad tai jau yra gyva ir tai yra tikra tavyje. Ir visa tai pradžiai kūrėsi tuose subtiliuose lygmenyse, kol dar nėra materijoje. Ir po to tik tai ateina į materiją, kai jau tu tiki ir tą veiksmą darai kiekvieną mielą dieną. Tai nėra tai, kad tu užsimanei ir viskas už tave bus sukurta, kad aš čia noriu, žinai, ir viskas taip vyks. Ne. Mes įdedam tą įdirbį, kad tai susikurti savo gyvenimą, bet mes turim tai rinktis, mes turim norėti to iš tikrųjų, mes turim tikėti tuo, ką mes projektuojam į tą savo ateitį, į tą savo dabartį, į savo kūrybą. Aš įsivaizduoju, tai turbūt gan lengva padaryti, kai žmogus yra kažkokiose tokiose labai pozityviose patirtyse, ar ne, taip atrodytų. Tai, pasirinkti džiaugsmą, pasirinkti kažkokį tai galbūt lengvumą, ar ne, tokį malonumą, bet turbūt yra sudėtingiau. Aš irgi, žinai, klausausi tas ir galvoju, kaip turėti tiek vidinės valios, kad ne tik tai, kad tuo patikėti, bet tuo ir gyventi. Ir aš žinau, kad tu tikrai, žinai, ir man labai įstrigė tavo pasidalinimai, nes tu juk neatsisakai tradicinės medicinos. Ir pasirinkai ir gydytis chemoterapiją, ir operuotis, jeigu reikia, bet lygiai taip pat, kaip tavo pasiruošimas, ar ne, kaip tu į tą chemoterapiją vykdavai, su kokia būsena. Tai čia galbūt tu dar pasidalintum šiek tiek irgi, nes tai yra, man atrodo, tai yra taip ypatinga. Tai būtent tas būsenos požiūrio, žinai, pirmiausia, turbūt pasirinkimas. Pirmiausia, aš priėmiau sprendimą neiti kovoti. Neiti kovoti. Teisingai, juk net sakoma, kovoti su liga. Taip. Ar ne? Taip. Aš nejau, aš rinkausi kitą būdą, aš rinkausi priimti tą ligą. Aš ją vadinu dovana.
net ne liga. Taip. Tai aš priėmiau tą dovaną ir leidausi tiesiog į savo naująjį eksperimentą ir savo naujosios realybės kūrimą. Ir kiekvieną kartą gerai, pradėkim nuo to, kodėl aš pasiėmiau chemoterapiją. Tai kadangi aš nusprendžiau nekovoti ir nesipriešinti, ir aš suvokiau, kad jeigu kūrėjas turi tokį planą, kad aš pasveikčiau, kad aš toliau gyvenčiau, kad aš toliau kurčiau, tai vadinasi, nesvarbu, ar aš rinksiuosi chemoterapiją, ar alternatyvius būdus, ar dar kažkokius, tai aš praeisiu šitą kelią ir aš liksiu gyva bet kokį gydymą ir jo metodą pasirinkusi. Ir aš nusprendžiau, kad aš eisiu, reiškia, ir tuo tradiciniu būdu, ir netradiciniu alternatyviu būdu. Aš apjungiau juos vieną į kitą, kad jie harmoniškai būtų vienas su kitu dėrėtų. Tai tarkim, chemoterapiją aš renkuosi ir jeigu yra kažkokie, tai ten tarkim, ar šalutiniai poveikiai, ar dar kažką, aš juos neutralizuoju su natūraliu gydymu alternatyviu, su žolelėm, su tinktūrom, su fermentais įvairiais. Ir dar į visą tai aš įnešu kitą dalį, tai darbas su savimi, priėmimas, meilė, gyvenimas čia ir dabar, dėkingumas už visą šitą patirtį, kurią aš einu. Ir žinoma, kartu dar prisideda prie viso to didelis palaikymas iš mano draugų, artimųjų ir kitų žmonių pusės, kurie kartu palaiko mane tame procese, įkvepia ir tiki manim. Tai svarbu yra dar pabrėžti tai, kad tu ne tik tai pati tiki tuo, bet labai svarbu, kai tavim tiki tai, ką tu darai, žmonės irgi padeda tau sukurti ir išlaikyti tą erdvę, tą tikėjimo. Tai dar daugiau pastiprina tave. Kad svarbu ne tai, kad kiti bijo už tave ir nerimauja, kaip čia, kas čia, nes tada mes sukuriam baimės erdvę, trūkumo erdvę, mes reiškia netikim tuo, ką mes projektuojam. O kai tu tiki ir tavim tiki, mes iš tikrųjų labai stiprią energiją užkuriam ir tada dar stipriau tai vyksta. Tai va taip. Tai aš į tą chemoterapiją važiuodavau, aš prieš važiuodama tiesiog už vairo, palaimindavau tą dieną, pabendraudavau su savo dvasiniais vedliais, aš palaimindavau kiekvieną mediką, kuris bus toj klinikoje. Ir aš važiuodama tiesiog užduodavau klausimą kūrėjui, kuo aš galėčiau pasitarnauti tau, būdama šitoj vietoj. Jeigu aš atsidūriau šitoj įstaigoj, tai vadinasi, tai vyksta ne šiaip sau, o jeigu vyksta ne šiaip sau, galbūt aš galiu kažką tai naudingo ten nuveikti, ne tik tai sėdėdama pajungta prie tos lašalinės. Galbūt kažkiem žmonėm pasitarnausiu, gal aš galėsiu kažkokią informaciją pasidalinti, kažkokiais gydymo metodais, kuriuos aš atradau ir taip toliau. Ir atvažiavus į ligoninę, kai man statydavo lašalinės, aš iš karto susitelkdavau dėmesiu į tai, kad aš laiminu tuos vaistus ir tie vaistai yra tiesiai iš dieviškos vaistinėlės, įkrauti aukštą vibraciją, džiaugsmo energiją, yra gydanti ir atstatanti mano kiekvieną ląstelę. Ir taip kiekvieną kartą. Ir labai įdomu būdavo tai, kad aš su savimi visą laiką veždavausi užrašinę ir tušinuką. Ir aš įsisėsdavau ir man, žinok, ta chemoterapija veikdavo kaip koksai įkvėpimo eleksyras. Man pradėdavo tokia kūrybinė energija, man ateidavo tokie tekstai, kuriuos aš pradėdavau Facebook'e realiai ir prasidėjo visi beveik tie tekstai, kai prasidėjo ta chemoterapija pas mane. Kai tik tai chemoterapija, tai gimsta kažkoksai tai naujas kūrinys, toksai, kuris eina toks subtilus, pilnas meilės, dėkingumo, bet viskas apie tą tikrumą ir ėjimą į tą tikrumą, į tą grynį savęs. Ir tie tekstai, kurie gimdavo, jie būdavo ne kiek, kad kažką tai pamokyti ar bandyti kažkam kažką įrodyti, ne, tai buvo toksai kaip dienoraštis savo ir aš tuos tekstus daugiau vadinčiau kaip gyjimo tekstai, gydantis tekstai, per kuriuos aš pati gryninausi, per kuriuos aš pati eidavau į tą pačią savęs tikrumą, nes aišku, aš negaliu sakyti, kad mano visas gyvenimas yra netikras, ar ten pilnas kažkokių tai ten etikėčių, ar lyginimuose, ar dar kažką, mes visi praeinam per tai. Bet
Tai yra savotiška patirtis, kai mes einam tą kelią ir pradžioj yra pas mus ir nepasitikėjimas, ir kažkoksai tai pavyzdžių turėjimas, stebėjimas kitų žmonių, kaip jie kuria kažkokias veiklas, kažką daro gyvenime. Tas savęs ieškojimas, o kas aš esu, tarkim, apie ką aš esu, ką aš galiu sukurti, kokios mano duotybės, kokia mano misija šitam pasaulyje yra. Ir toks kūrėsi tas gryninimo kelias. Ir būtent su šita diagnoze ir tais tokiais įvykiais, kai viskas vyksta, čia ir dabar ir greitai, atrodo kaip pagreitintai visas tas gyvenimas, aš ėjau į tą tikrumą ir pradėjau tuos visus savo lūkštus nusiminėti, visas baimės, susitikti su jom ir grynintis tą pačią save. Tai iš tiesų dabar jau, ar ne, žinau, kad tu į chemoterapiją, kaip tu sakai, pati jau vyksti visiškai kitokiu nusiteikimu, nes tu dalinaisi šiek tiek, kad pačioj pradžioj buvo šiek tiek kitaip, kai tik tai pradėjai, kad iš tiesų, ar tiesa, kad tave net koma buvo ištikusi? Ten ne koma buvo, bet pradžiai būdavo per tas chemoterapijos tiesiog reakcija tokia, kad man, kai suleisdavo vaistų, prasidėdavo dusulio priepuolis, man nebūdavo oro ir panašiai, ir mane atjungdavo tiesiog. Taip. Ir tada mane gražindavo atgal. Taip. Tai žodžiu, tu tiesiog, per savo, galima sakyti, per savo visišką tokį priėmimą, per patyrimą, per tokį stiprų susipažinimą su savimi, tiesiog suradai savo būdą. Ar ne, toks visiškas, aš sakyčiau, tikrai priėmimas dėl to, kad tu priėmi visus gydymo būdus į savo gyvenimą, įsileidai juos, neišvažiavai kažkur tai ieškoti stebuklų. Tiesiog tai darai, ką galėjai čia ir darai dar iki šiol. Kuo tu dabar gyveni? Praėjo beveik metai laiko po diagnozės, ar ne, ir kaip dabar tavo dėliojasi visa ligos eiga? Aš galiu pasakyti, kada dar toksai lūžis vienas įvyko, truputį jeigu grįžtant atgal, reiškia vasario mėnesį, šių metų vasario mėnesį man buvo suplanuota operacija. Operacija šalinti skrandį, dalis templės, ten storosios žarnos, žodžiu, ten turėjo įvykti rimta intervencija. Ir iki šito žingsnio žengiant, aš turėjau, kaip galimybę susitikti su karalienė Paime, prarasti save, prarasti šeimą ir prarasti viską, nes žinojau apie tai, kad mano išgyvenamumas per šitą operaciją apie 50-50 ir realiai, jeigu aš to nedarysiu, kad irgi prognozės nekokios. Ir kad tą žengti žingsnį, vėlgi aš turėjau pradirbti su savimi ir galiausiai aš vėl grįžtu prie kūrėjo. Aš jam tiesiog sakau, kad jeigu aš turiu gyventi, tai nesvarbu, kad ir aklas daktaras, kuris mane operuos, aš liksiu gyva. Tai vadinasi, aš tiesiog neriu į tai, aš einu operuotis ir man įdomu, kas už viso to. Nes tiesiog visokių labai daug ženklų ir visokių mistinių dalykų vyko dar iki viso to. Ir reiškia, man atvykus į pačią operaciją ir sėdant ant operacinio stalo, jau prieš darant man epidūrą, aš jaučiu, kaip per mano pakaušį nusileidžia energija ir aš tiesiog jaučiu, kaip jinai banguotai, mano net kūnas pradėjo judėti savaime, o aš tiesiog stebėtojo pozicijoje buvau. Ir tuomet man dingo visa baimė, viskas, ir aš tiesiog suprantu, kad dabar aš esu pasiruošus, kad tai vyktų. Ir kai pasibaigė pati operacija, aš dar nežinau, aš galvoju, kad čia viskas gerai pas mane, kad čia viskas praėjo, žiūriu, kodėl aš taip gerai jaučiuosi. Ir atėjus gydytojui, jis man pasako, kad pati operacija neįvyko, jie tik tai pasižiūrėjo, kaip viskas yra ir kad augliai, žodžiu, išdidėjo. Ir kad, žodžiu, mes nedarysim jokios operacijos. Ir aš tuo metu suvokiau, tipo, kaip įdomiai. Tai aš visgi žengiau tą žingsnį,
šokau nuo to vadinamo savo skardžio, kad pasižiūrėti, kas už viso to yra. Ir man nepadaro tos operacijos, vadinasi, man reikia likti pilnai su savo visais organais ir visa kita, reiškia, planas yra toliau tęsiamas, kad, reiškia, aš kažką tai turėsiu toliau daryti. Tai va, ir po to kelio seka, ta tokia kita kūryba ir aš tada tiesiog, aš guliu toj lovai ir aš pradedu jausti, kaip mano kūnas lengvėja. Mano kūnas lengvėja, aš pradedu kilt, toks jausmas, kad aš kylu, nes aš net jaučiu, kaip mano paklodė nuo manęs va taip atlimpa ir aš galvoju tuo momentu, o Dieve, negi aš numiriau, kad aš išeinu, kaip taip gali būti, nebuvo jokio, kad aš atsimerkiau ten ar pamačiau kažkokį tunelį ar dar kažką, kaip tai vyksta. Ir aš kilu, toks atrodo lengviau ir tuo momentu kažkas iš manęs va taip paėmė, atsikabino ir aš taip pliumt atgal į lovą. Ir aš suvokiau, kad kažkas iš manęs išėjo, tas, kas per mane įėjo būtent tuo metu. Taip. Bet dar įdomus toksai paradoksas, kad prieš operaciją mano buvo tyrimai pagerėję, kad auglys labai sumažėjęs, o po kelių savaičių staiga jisai išdidėjęs, kad tą operaciją reikėjo daryti. Tai irgi man kažkaip tai nesueina viens į kitą. Ir po to aš tiesiog supratau, kad viskas aišku, kad aš einu toliau savo keliu ir aš visą dėmesį sutelkiau į kūrybą. Į tai, ką aš kursiu toliau, ką aš darysiu, aš toliau tapiau paveikslus, aš susitelkiau toliau į tai, kaip aš kuriu tą savo reality, kaip aš noriu gyventi, ką aš noriu daryti, bet esmė visa buvo, kaip aš gyvenu čia ir dabar. Čia ir dabar, ką aš jaučiu. Ir aš suvokiau labai tokį esminį dalyką, per ką aš einu, ką aš galėčiau išskirti, išsigryninimą save per tikrumą. Kai tu pradedi gyventi ir būti iš tiesų savimi. Ne kažkieno tai kopija, ne kažkieno tai lyginantis į kažką, tai eiti ir būti tiesoje gyvenime, nebemeluoti savo iš tikrųjų, nebemeluoti, kas tu esi ir nebedėti etikečių, nebeapsimetinėti, bet šnekėti ir gyventi apie tiesą. Apie tiesą. Ir taip tu dabar jau gyveni, galima sakyti, kiekvieną dieną, kiekvieną minutę. Taip, stengiuosi. O reikia pastangų vis tiek? Nėra tiek, kad daug pastangų, tiesiog kai tu sąmoningai gyveni, tai tu būni stebėtojas ir tu stebi kiekvieną savo poelgį, kiekvieną savo mintį, tarkim, netgi ir mūsų pats šnekėjimas, taip, mes būna kartais vartojam ten kokius nors ne, su prielinksniais ne žodelius, aš juos stengiuosi po truputį išvesti iš savo žodyno ir kad mano žodžiai daugiau būtų apie tą pozityvę linkmę. Ir kartais sako, žinai, žmonės, kad dabar, žinai, ten ta manifestacija arba visi tie kalbos apie pozityvą jau yra tokios nuvalkėtos ir panašiai. Vėlgi priklauso, kokioj tu kokybei tai darai ir iš tiesų, ar tu tai darai taip dirbtinai, ar tu tai darai, tą visą savimi, visą savo esybę gyveni tuo. Taip? Kai tu pasakoji savo gyvenimo istoriją kažkam, tai ne šiaip, kad čia pasakoji ir va čia taip gyveni, bet kai tu iš tiesų tuo gyveni. Kad tai atspindi, kiekvienas tavo pasakojimas ir pasidalinimas atspindi tavo kasdienybę ir tavo gyvenime, kad iš tiesų tai vyksta. Man labai stipru, nes tu daliniesi savo pavyzdžių ir dažnai netgi tave galima ir paskaityti, nes tu kaip asmenį kartais rašai ir tikrai šimtai žmonių tiesiog dalinasi, kaip juos tai palietė, kaip tai juos veikia, žinai, ir tu taip nuoširdžiai daliniesi, kad ir, tarkim, atsiranda, ar ne, ten ir baimė, ir ten, žinai, bijojimas prarasti, ir galbūt nežinomybė, ir kaip tu sąmoningai paskui vis tiek renkiesi, patirti vis tiek džiaugsmą. Ir vienas net pasidalinimas man įstrigo, kaip tu, pavyzdžiui, tiesiog sakai, atsistojau ir pradėjau šokti. Ar nešokti, šokinėti kaip vaikas, iššokti viską. Tai tiesiog, kol tu tikrai pradėjai juoktis, ar ne, kad per kūną, tarkim, atradai būdą, kaip tą, nežinau, išjudinti galbūt viską savyje. Gal pasidalintum tiesiog truputėlį, ar taip ir yra dienoje, kad tu, ateina turbūt visokių tų emocijų, ar ne, bet tu taip sąmoningai renkiesi
Kaip tu norėjai jaustis? Kai aš pastebiu tą emociją, aš tiesiog priimu sprendimą, kad, gerai, ateina, tarkim, emocija. Aš jaučiu, aš tai stebiu, gerai, aš priimu tą emociją. Aš nusišypsau jai, aš apkabinu tą emociją, aš tave apkabinu, aš tave myliu, aš suprantu, kad tu esi, viskas su tuo yra gerai, aš esu gyva, aš neneigiu tos emocijos, kad ten, tarkim, nejaučiu arba nejausiu, bet tuo pat būdu aš paimu ir darau pasirinkimus. Aš tave matau, aš tave girdžiu, aš tave jaučiu, aš tave priimu, aš tave apkabinu, bet aš renkuosi kurti toliau. Aš renkuosi kurti, aš renkuosi į kūrybą, aš renkuosi kurti džiaugsmą aplink save, aš renkuosi kurti tą vidinę ramybę, palaimą, dėkingumą. Aš renkuosi išgirsti savo vidinį vaiką, kuris yra, aš žinau, kad mes esame tokie, džiaugsmingi iš tikrųjų, taip. Ir tu tampi to mažų vaikų ir darai tiesiog, ką tu nori, ką tu jauti šiuo momentu, nenukeliant, kaip anksčiau ten, tarkim, šitą vėliau padarysiu arba dar kažką. Ne, aš dabar tai darau, tai mano yra laikas, tai mano akimirka ir aš čia kuriu. Nieko netidėlioji dabar, ar ne kitai dienai. Taip. O kaip tu pasikeitai dar šitam, tokioj transformacijai savo, šeimoje, kaip mama, kaip žmona, kaip draugė, tiesiog kokia Ramunė, ar įvyko kažkoks pokytis, ar galėtum jį įvardinti? Žinok, manęs kaip buvo daug visą laiką, taip ir liko daug. Visur tavęs daug, ar ne? Kaip mano netgi ir kaimynė sako, kai klausė pas ją, tai kaip Ramunė sako, tai kaip jinai jaučiasi? Žinok, sako, Ramunė, jinai visur, atrodo, kad užpildo erdvę ir ten, ir daržė šiltnamyje, ir virtuviai, ir su vaikais, ir su vyru, ir paveikslus tapo, ir važiuoja kažko slaugyti, ir tą daryti, ir tą, nes, aš visada buvau toksai žmogus, kuris negali taip sėdėti tiesiog vietoj. Taip, aš galiu pabūti, kai aš ten, tarkim, medituoju ten, arba gamtoju, arba išjautinėju, išgirsti save, viskas čia yra gerai. Bet pas mane viskas kažkaip tai į vieną apjungta kartu komplekte. Ir man patinka tas judėjimas, man patinka bendrauti su žmonėm, man patinka kažką veikti, įkvėpiančio daryti, man patinka įkvėpti kitus, bet ne dėl to, kad aš čia noriu kažką specialiai įkvėpti. Ne, bet tai natūraliai eina iš manęs. Tiesiog norisi to. Čia kaip kūryba, kaip tapyti paveikslus, tai lygiai taip pat, kai tu eini kažką tai netgi ir kitam padedi, tai kaip kažkoks tai irgi tas kūrybinis impulsas, kuris iš tavo širdies eina į kito širdį, per tą dėkingumo energiją, per meilę, per tą tokį pajautimą vienas kito. Tai kaip ir mes dabar sėdim su tavim, čia irgi savotiška kūryba, taip, mes su tavim šnekam, kažkas tai irgi eina į vieną rezonansą ir eina į tą energiją ir užsikuria kažkokia tai banga iš to, tarkim. Tikrai. Ir žinau, kad tu irgi dažnai klausi ir kūrėjų, ir savęs tokio klausimo, kaip aš galiu čia pasitarnauti, kaip aš galiu dar toliau ar ne čia kurti, ir jeigu aš reikalinga taip pat tokius ar ženklus kažkokius parodyti tau. Ir vienas iš tų tokių tavo tarnystės formų, išraiškų yra, kad dabar galima tavo paveikslus. Visus metus negi tu paskelbėjai, kad bus galima įsigyti paveikslų kopijas, atspausdintus ant drobės ir skirsi šitas lėšas būtent Mamų unijai, kuri dirba dėl sveikstančių vaikučių nuo vėžio. Teisingai? Taip. Gal trupučiuką dar pasidalintum, nes mūsų jau pokalbis yra į pabaigą, nors aš tikrai tavęs klausyčiausi, tu tiesiog esi toks įkvėpimo šaltinis. Ir šitas tavo projektas toks labai prasmingas yra. Reiškia, tu sukurtus paveikslus, kuriuos paskui kažkam dovanoji, bet paskui galima įsigyti, ar ne, jų printus, kopijas ir dar skirti tas lėšas tokia kaip investicija, kad likti padėti prisidėti. Tai kadangi tie paveikslai yra gyvi ir kurti iš didelės meilės ir aš nedarau tai iš proto, man tiesiog ateina impulsas ir aš tą impulsą klausau ir einu tą linkmę, tai lygiai taip pat aš pajutau, kad aš norėčiau tai padaryti šį kartą dėl Mamų unijos, nes pati šitą kelią einu ir matau, su kuo susiduria žmonės ir su kokiu informacijos trūkumu, koks gydymas reikalingas, kaip visa ta virtinė vyksta.
Todėl aš pajutau, kad aš norėčiau tai skirti šį kartą būtent vėžių sergantiem vaikam, kad visi tie finansai eitų ir kažkokiu tai būdu pasitarnautų. Ir tiesa, kad galima tikrai užeiti į tavo puslapį Ramunė Katiliūtė Klimenka Art, taip? Ir tenais išsirinkti bet kokį paveikslą, parašyti tau ir tiesiog paveikslas bus išsiųstas, o lėšos tai iš karto automatiškai į Mamų uniją. Tai dėkui tau labai, dėkui už tavo visą kūrybą, už tavo, tokią duodančią resursinę energiją. Visada, kada tau nepaskambinsi, neprašysi, tu visą laiką, jaučiasi šitas toks įdavimas. Tas tokia pilnatvė, toksai resursas. Tai labai labai tau dėkui už tai. Aš tau linkiu tavo tokio vidinio džiaugsmo, nes tu jį skleidi ir tą labai labai tikrai gerą jausti. Ir galbūt yra kažkas, ko mes dar neišnekėjom, o tu norėtum klausytojai dar perduoti, pasakyti. Turbūt pagrindinis dalykas tai būtų apie mūsų pasirinkimus. Vis tiek, kadangi mes gyvenam šiuo metu ir kiekvienas praeinam įvairias patirtis, taip, apie tai, kad mūsų kiekvienas pasirinkimas yra svarbus. Ir kad jeigu mes kiekvieną dieną skirtume bent kažkiek tai laiko ir išreikštume, ką mes renkamės, kokią realybę mes renkamės, ką mes norim patirti, tai mūsų pasirinkimus visata išgirsta ir jinai atspindi. Tarkim, tu renkiesi jo, aš renkuosi patirti džiaugsmą, aš renkuosi patirti gausą. Visata girdi tai, taip, meilė, mes tau iš didžiausios dėkingumo ir meilės, mes tau duosim tai to, ko tu nori. Jeigu tu galvoji, čia pas mane kažkas blogai, arba čia tas ir anas, taip, meilė. Jeigu tu tai jauti ir tu tai kalbi ir tu renkiesi, tai mes tau duosim. Tai kad mes prisimtume atsakomybę ir patys kurtume tą realybę, rinktumėmės, ką mes norim patirti šitam gyvenime. Ir kad tai veikia. Ir aš nenoriu taip dėti jau tokio konkretaus savęs pavyzdžio, bet pagal visas diagnozes, pagal viską, kaip buvo pieštas paveikslas, kaip aš turiu jaustis ir atrodyti, ir kaip aš iš tiesų čia sėdžiu kartu su tavimi pati šneku, tai čia tie pasirinkimai. Kad aš renkuosi būti sveika, aš renkuosi būti gyva, aš renkuosi kurti, aš renkuosi eiti per viską su lengvumu ir su tuo tokiu linksmumu vaikišku, per humorą ir taip toliau. Taip viskas ir dėliojasi, taip visą laiką viskas su šypsena. Tai dėkui tau labai, aš labai labai tau to linkiu ir liudiju tavo tokią tikrai nuostabią savijautą. Ir dėkui tau už visą pasidalymą, atvirą, nuoširdų, labai labai tokį švelnų ir pozityvų. Dėkui tau. Ačiū ir tau taip pat už tą galimybę dalintis vėl eilinį kartą. Tai dėkui labai. Dėkui, mėly žiūrovai, kad žiūrėjote ir sakome kartu su Ramunė iki kitų susitikimų. Iki.